Kodėl jūs taip elgiatės su senu žmogom? Kodėl taip elgiatės? Pareigūnai, jūs viršijat savo įgaliojimus. Pareigūnai, jūs viršijat savo įgaliojimus. Dalinkitės visi, kad matytų, pažiūrėkit, ką jie daro. Pareigūnai! Pareigūnai, jūs viršijat savo įgaliojimus, kodėl jūs taip elgiatės? Pareigūnai, jūs viršijat savo įgaliojimus. Kodėl, ko jūs šitai bėgiojat? Jūs viršijat savo įgaliojimus. Fašistai! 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 Dalinkitės per grupės, dabar čia viskas vyksta prie vyriausybės Vilniuje. Gėda! Kodėl jūs taip elgiatės? Viršijat savo įgaliojimų, kodėl taip elgiatės? Taip, kas mūsų laukia? Kodėl taip elgiatės? Pasakykit, taigi jų mes. Mes jums atlyginimus mokam. Kodėl taip elgiatės? Kodėl taip elgiatės? Labas vakaras, pareigūnai. Labas vakaras. Nu, negalima šitaip elgti. Kas atsitiko? Aš nežinau, aš tik pamačiau, kad jis yra guldomas ant žemės ir prievarta kišamas į automobilį. Taip, būkit geriau. Negalima šitaip. Nu, senas žmogus, suprantat. Išsiaiškinkit, nu, tas vyrukas ten bėgioja su to dujų balionėliu. Nu, nereikia šitaip daryti. Nori paimti dokumentų. Eina žmogus gatve, nori paimti dokumentą. Už ką? Nepasako. Atsargiai, gal neuž... Pareigūnai! Aš suprantu, būkite. Gali filmuoti, kiek nori. Ar gali telkti pagal savo įgaliojimus? Aš tiesiog gražiai prašau, atsisėti mašiną. Mes nenorim to smurto, nieko. Bet nereikia, galima viskas patinti. Bet jis kitaip nemato, jis nenori. Pašykit jo gražiai, kad sėstų į mašiną. Aš nenori šiandien konsiūkti. Aš suprantu, bet negalima šitam žmogui taip elgis. Va šitam, būtent šitas bėgiojo ir darė šitas nesąmonės. Pašykit, gražiai sėstų į mašiną. Mes nenorim konflikto. Mes irgi nenorim, kodėl taip reikia. Dabar stovėti mūsų tokią situaciją. Mes kaip dabar gaunamės liaudės priešą. Kodėl jis tai turi sėsti automobilį? Pasakykit, kodėl. Mes jis taip ir nustatė. Dabar jis pasipriešino pareigūnai. Pasipriešino? Žrimkėdė. Jis įsakė. Jis įsakė sėsti iš policijos mašiną. Net ir įsistakė. O tai kokiu tikslu jūs einat
gatve, sustabdot žmogų, kad jis paprašė. Ne, žmogus buvo gatve ir jis kiekvieno dabar prašyti dokumento. Jis sukėlė įtarimą ir panašiai. O kuom sukėlė įtarimą, kad tokia pranga yra? Ne, plus daug žmonių buvo. Ten mitingas gal, mums tik asmenybės nustatė. Taigi viską galim čia padaryti, kodėl jūs kišate į automobilį? Nes jis neprisistato, supranta. Viską galima protingai. Šitas inspektorius. Пасильячи нека, самодигит, протестует, что это самоненькое вольстиве. Уж лентяли, уж гали, тупо косу, должит, лаужит. Išdalinkite grupės, kad matytų, kaip elgiasi policija. Žmogus tiesiog ėjo gatve, tam tikra apranga ir jo paprašė parodyti dokumentą. Dokumento mes pagal įstatymą galim nesinešioti. Žmogus nesavonuomės išreikšti negali. Žmogus tėlą prarantavė. Čia turbūt visą Vilniaus policiją suvažiavusi. Jis negali pasakyti žodžių. Kas čia per valstybė? Kas čia per Afriką, ble? Kas čia per valstybė? Dokumentą patikėjau. Dabar jau nieko nebegalim pasakyti, kad palaukit, ką jūs čia dar? Kas čia buvo dabar? Kodėl? Aš tai negirdėjau, kad jisai keiktųsi. Palaukit, už ką dabar? Kas čia buvo? Kas čia buvo? Pareigūnai, jūs viršijat savo įgaliojimus. Jūs iš tikrųjų dabar jūs viršijat savo įgaliojimus. Tik kai tu pika atsistoji ir nežinai, ką daryti, tai tada tiesiog... A tai mes dabar nieko jau nebegalim gatvėj pasakyti, ar ne? Analizu. Dar ką nors reikia gal. Tai jūs reikia dabar sodinti. Pižamo, lentelė, prieš šitą dabartinę tvarką, nei protestavo, nei supras niekas. O jie, pažiūrėkit, kiek pajėgų dėl vieno žmogaus. Kodėl jūs taip elgitės, pareigūnai? Kodėl? Mes nieko, iš viso mes, žmonės nieko nebegali pasakyti garsiau. Ką keikėsi? Aš šalia stovėjau, viskas yra tiesioginiai transliacijoje. Tiesioginiai transliacijoje. Peržiūrėsiu. Ir ką pasako, kad jūs esat, elgitės kaip fašistai ir tai yra nusikaltimas? Ne, žmogus keikėsi ir šalia. Palaukit, koks, aš, nu jūs juokaujat, šalia stovėjau, tai yra tiesioginė transliacija. Tai vat peržiūrėsim. Peržiūrėsim, bet kodėl jūs taip grubiai viską darot? Šalia buvo. Palaukit, policininkai. Bet jūs kokią gėdą pasidarėt dabar savo? Kodėl jūs iš viso taip elgiatės, aš nelabai suprantu. Taigi jūs, mes mokam jums atlyginimus. Jūs mum nemokat. Mes mokam, jūs esat mokesčių mokėtai ir jūs valgot iš mūsų rankų. Iš mūsų mokesčių jums mokam jums atlyginimus. Ponė, mes lygiai taip pat mokam mokesčių. Viskas tvarkoj, bet jūs pažiūrėkit, kas yra parašyta. Ginti, saugoti, padėti. Pažiūrėkit, kas yra parašyta. Kam? Ar jūs ten, kuris sėdi, tas, kas saugo, ginti, saugoti, padėti? Ar liaudė? Ar žmogų? Yra policijos komisariatas, yra departamentas. Paklausykit, žmogiškumo faktorius iš viso pas jūsų yra?
klausiu jūsų vieną vienintelę klausimą. Žmogiškumo faktorius jūsų yra? Ar iš viso yra jūsų žmogiškumo faktorius? Jūs atrodot, kad žinokit, kad išėjot iš kitos planetos atvažiavo čia. Toks vaizdas jo. Iš tikro. Kažkas paskambino iš šaus ir pasakė, kad reikia sužinoti, kas čia vaikšto tokie, ne? Dėl vieno žmogaus, 11 mašinų. Ir už neužtenka. A jūs matot? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 automobiliai. Ko jūs bijot? Pasakykit, policininkai, ko jūs bijot? Vat aš klausiu, ko jūs bijot? Vienas žmogus sulaikyti, jūs 7 automobilius suvežėt. Ar čia mūsų, tai ką, jūs atvažiuojat prieš šitą, prieš liaudį, prieš lietuvių? Paklausykit, čia nieko, čia tikrai nebuvo nieko. Čia nieko nebuvo, kad jūs galėtumėte įgaliojimus savo viršyti. Ar galima savo nuomonę išreikšti, vaikštant su plakatais? Gali, 112 skambinkit. Jeigu su plakatu, tam yra teisiškai būdų. O kur konstitucinės teisės ir žodžio laisvė? A 11, 7 suskaičiamą. 11, kaip aš. Ne, čia jau ne žodžio laisvė. O kas bus, kai... Girdit, o kas bus, kai karinė padėtis bus įvesta? Kada bus šakės visiems, ne? Eisi gatvėje ir viskas. Maišas ant galvos ir viskas. Sulaikomi laisvės. Kada žmonėm pradėsi dirbti? Lietuva! Laisva! Tiem, kurie pinigus mūsų. Lietuva! Lietuva! Kas tada? Lietuva! Lietuva! Tada bus Lietuva! Lietuva! Pamatysiu. Lietuva! Ir kaukės nepadės, bus gėda. Bet kaip taip galima elgtis? Genocidą. Iš tikro, žinokit, kraupu. Po naujų metų. Pareigūnai, žinokit, kraupu. Iš tikro. Gėda. Kraupu. Gėda jums. Kraupu vien dėl to, kad mes ir mūsų tėvai ne už tokią nepriklausomą Lietuvą kovojo prieš 30 metų. Tikrai gėda, žinokit. Tikrai gėda. Dėl jūsų veiksmų gėda. Gėda. Prisiminkite, jūs turite teisę nevykdyti, neteisę tų reikalavimų ir įsakymų. O tada tik socialinis advokatas jums įspėjimus duoti, tai tada pakeičia, ne? Ar kiek centų atsirks tą kaltą, kurio jūs darot prieš Lietuvą? Cirkai, kurie vyksta pandemijos metu. O žmonės pasidarė, vieni kitus praėdai. O siaubas. Siaubas. O kas kaltas? Palaukit. Mes laisvi žmonės galim išreikšti savo nuomonę. Tas žmogus negali vaikščiai gatve dabar. Kas valdžia išrinko? Mes išrinko. Mes esam šeimininkai, o ne jie. Ką jūs gina? O tai kam jūs darot tokius dalykus? Ar žmogiškumo faktorius pas jūsų ne? Teisėtų. Palaukit. Žmogiškumo faktorius pas jūsų profesijoje nereikalingas, ne? Aš klausiu jūsų, jūs bėgioja daugiausia su balionėlio dujų. Priesaika, kurioje pirmų punktą eina ginti konstituciją. Konstitucija mums suteikia teisę laisvai reikšti savo nuomonę. Niekam nekeliant aplinkinę. Ne, jų vaikus reikia tarnauti ir ginti konstituciją. Jų vaikus reikia priminėti gatvėje. Ir tada mes jūs ant rankų nešiosim ir už jų stovėsim. Jų vaikus reikia suiminėti gatvėje. Laisvus piliečius. Gėda! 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 Tiek ekipažų vienas žmogus sulaikyt atvažiavo, kuris savo nuomonę norėjo pareikšti prie
šitą visą tvarką, kas vyksta. Prieš kokią tvarką? Prieš tai, kas vyksta, prieš tą visą koroną. Antikonstitucinę. Ponė, jums nesako nuo gatvės nuėti. Jums nesako. Jūs iš jų. O tai kodėl mums liepia, jums neliepia? O mums neleidė stovėti ant gatvės. Tai paklauskite pareigūno. Pareigūnai atsakys jums į visus klausimus. Tai man yra klausimas, kodėl jūs šaukėt pareigūną. Todėl, kad jie nevykdo savo pilnės teisės. Jau nėra jau viskas įsivaizduoti. Va, stovės palaikyti. Jie ponai dirba savo darbą. Šitie ponai vyko. Neturi skolino. Aš negirdžiu po dvėlėkų jūsų. Raštu pateikti klausimus. Raštu. Gėda! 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 Aš supratau, kad jūs, ta prasme, advokatas turbūt arba kažkoks nors tarnautojas arba dar. Mano vardas Birutė, aš nuėjau nusipirkti kaulą. Tai palaukit dabar. Aš irgi prieš du metus. Tai dviejų metrų jums reikia. Aš tikrai nesuprantu, kodėl. Birutė gėda! Birutė gėda! Kodėl vyksta Lietuvoje susipriešinimas? Ir kodėl yra priešinama visuomenio su pareigūnais? Nepriešinama, mes kaip tik prašome, kad pareigūnai įvykdytų. Kodėl ponia Birutė yra ant pažymosios dalies? Mes jau klausim. Lietuvos piliečio konstitucinės teisės, ne ką nors kita, ne Birutė, ne Ara, ne su dar kažką, tai ta prasme, kad apgintų va šito žmogaus pilietinės teisės. Bet ar žinot, kad rengtis laisvai, eiti laisvai, reikšti savo žodį laisvai. Pilietinės teisės, kiekvienas profesijos žmogus turi savo konkrečios užduotis. Kiek aš žinau, pareigūnai turi palaikyti viešoją tvarką. Jos tvarkos niekas nepažeidė. Mes matėm, jūs nematėt. Jūs kai tam anekdote, kas atsitiko, aš liudininkas. Tai viešosios tvarkos niekas nepažeidė. Bet, pavyzdžiui, jo, nes yra reglamentas, pagal kurį šitie žmonės dirba. Reglamentas visų pirma. Pone, jūs atėjo čia provokuoti dabar? Aprašymas ir jūs pasakykite, kur yra darbo pareigų apraše, prašyta, kad jie turi pažeidinėti konstitucinės teisės ir piliečių teisės. Nežinau pareigūno darbo aprašymą. Tai jeigu jūs nežinote, kodėl jūs advokataujat? O todėl, kad man atsibodo šitie ginčiai. Atsibodo, gerai, eikite, prošaliai. Mes jūsų nevaikų. Žalia degam, galia, tai ir praeitė. Mes jūsų nevaikų. Jūs negalite stovėti ant važiuojamosios dalies. Jūs ant važiuojamosios dalies stovėti. Policininko, kodėl jo jinai gali stovėti? Kitotis žodžio laisvės. Viskas tvarkoj, bet ne ant važiuojamosios dalies. Jūs mus nuvarėt, o... Va, šaunuoliai, bravo! Bet dabar negaliu, ta prasme, stovėti arčiau kaip 2 metrų. Tai eikite mes į kitą pusę gatvę. Viskas tvarkoj. Tai jai galima žodžio laisvę, o mums ne. Bet esmė, kad susišnekėti, tai pirmiausia... Žinote, 21 konstitucijos... Leiskim Birutėj pasakyti. Pirmiausia, kad susišnekėti, tai reikia, kad vienas klausytų, kitas šnekėtų. Jūs atėjote mūsų paklausyti... Leiskim Birutėj pašnekėti. Klausytų, vėl šnekėtų. Tada susišnekėtų. Aš kur man matėtų? Tada visi šnekėtų. Palaukit, kodėl aš turiu su jumis šnekėti? Tai yra mano pareiga? Ne. Aš jums ko nors skolingas? Ne. Ačiū. O aš jums ko nors skolinga? Ne, bet jūs atvykus pradeda pas mane klausinėti. Reiškia, kas čia vyksta, aš jums pasakiau. Mes, aš ėjau pro šalį ir pamačiau. Tai neteisė, tikrai neteisė.
Nu va, ką aš galiu pasakyti, policininkai mitinguoja. Kas galėtų dabar už jų mitingą surašyti jiems administracinių teisės pažeidimų protokolus, už tai, kad jie būriuojasi. Aš tik tai pritariu, aš nuomonė yra tiesiog sistematiškai siekiama suvaržyti. Labą vakarą. Sveiki. LNK, labas vakaras, labai malonu. Gal norite iš pirmų lūpų išgirsti, kaip čia viskas atsitiko, o ne iš policininkų? Gal norite kitą medalio pusę sužinoti? Mes pro šalį ėjom viską matėm ir esam nuo iki, kaip sakoma. Pradėjo dirbti kas antrą parą priėmime, vietoj kas ketvirtos. Ir pas mano mamą medikė į darbą atėjo žmogus, kuriam buvo diagnozuotas koronavirusas, apkrėtė tris medicinos darbuotojas, kurios parsinešė šito koronavirusą namo, apkrėtė savo artimuosius. Ta prasme, atsakomybė yra visų ir saugoti ir save, ir artimus. Tai, kad jūs ginate žmogų, jeigu jį neteisėtai užpuolė ir fiziškai su juo susidorojo, jūs padarėt gerą darbą. Bet pulti ant pareigūno, ne? Aš tik tai jį noriu pareigūną paskatinti, atlikti savo pareigą tinkamai. Aš galiu pasakyti taip, mano draugė iš pareigūnų išėjo dėl įtampos, kurios jis susilaukė iš visuomenės pusės. Šitie žmonės dirba pagal reglamentą, jie yra davę priesaiką. O priesaikoje, ką jie turi ginti? O ką priesaikoje jie turi ginti? Aš kiekvienam žmogui siūlyčiau sąžiningai dirbti savo darbą ir atlikti savo pareigą. Aš matau tik tai dabar, nors jau tai, ką aš matau, tai akivaizdus yra priesaikos pažeidimas. Taip. Ir jiems teks už tai atsakyti. Kvieskit advokatą. Ai, tiesa, yra vienas žmogus, kuris yra, kvieskit Seimo narį, kuris priklauso žmogaus teisių komitetui ir tegul aiškina jisai. Nu, kaip žmogaus teisių komitetas praleido tokį įstatymą? Ar jūs galioja jokie konstituciniai nuostatos, nei viena jau šį praktiką? Jau dabar nebegalioja. Tai matydamas ir girdėdamas, kas vyksta. Kas? Kas žmogaus teisių komiteto narys? Jei viena, kurį žinau, kad yra, tai, ponia, yra turi, ne Vilniaus. Žinote jį, prašom iškvieskite. Ir mes jums rankutę pamučiuosim. Tuoj pabandysim. Per kaukę, pagal visas korunas. Ne. Atsiprašau. Tai yra 2 metrai atstumas. Nu va, vienas žmogus. Mano sutikimo apskritai negalima liesti. Vienas žmogeliukas. Vienas žmogeliukas, va šitą kiekvieną, dėl vieno žmogeliuko, kuris norėjo išreikšti savo poziciją. Oi, tu savo. Dėl netinkamai priimamų vyriausybės nutarimų, kurie yra antikonstituciniai. Aš manau, agoriškai, rankutę pabūtų. Supratau. Dėl to žmogeliuko. Taip, dėl vieno žmogeliuko. Ką jis padarė? Nu, kaip ir nieko nepadarė. Jis tiesiog norėjo išreikšti savo poziciją. Jis apsirengęs ir dar buvo pasikabinęs kortelę. Aš renkuosi paklusti. Ir dabar jį bando sulaikyti. Taip, jį bando sulaikyti. O mes dokumento neprivalom nešioti. O kodėl aš jį privalau nešioti? Nu, taip, neprivalot nešioti. Jokio karo padėtis, jokio nieko. Taip. Jeigu jisai neturi dokumentų pagal Lietuvos įstatymą, jie gali sulaikyti tol, kol bus identifikuota asmenybė. Vyrai! Gėda! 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 Gėda, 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 fašistai, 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 фашисты! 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 Фашисты!
фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! Фашисты! И сказали, что лопелю подвесь, и весь отвозёшь там крестьете, а конец та дорог. Емки гивянки. Ем с рейка породите, кадеи закруте, вопа нудота стазери спряжмогу. Фашистой! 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 Издавикай! Tai va, čia repeticija, kas vis... 70 metų, keturiese prigulė. O kiti saugo. Keturiese prigulė. O kiti saugo, kad prie jo nebūtų galima prieiti. Gėda! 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 Taip, taip, čia repeticija. Jiems neįdomu, jiems reikia parodyti savo valdžią. Jėduku, 70 metų, nu! Jiems reikia savo valdžią prieš eilinį žmogų parodyti. Iškvieskit greitąją jam tam, šitam žmogui. Iškvieskit greitąją. Palikit jį ant žemės, nes iškvieskit greitąją. Pasižiūrėkit, jis tai yra mėlynas. Iškvieskit greitąją, tu telefonu. Iškvieskit greitąją šitam žmogui. Iškvieskit greitąją ir nepadalokit ant žemės jo. Mes su tavim. Pranciškau, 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 mes su tavim. Jam yra iškvieta, pareigūnai. Pareigūnai, jam yra iškvieta greitoji pagalba. Jam yra 70 metų. Jūs padalojot jį ant žemės. Prašom, tu patikėjai, nubaldėjai žemės ir sudaudžia. Jūs elgėtės gyvuliai. Net jį paguldė ant žemės. Jums niekas tokios teisės. Jūs tik gyva. Gėda, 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 gėda. Man jūs pasiteisinsit, kad aš... Bailiai, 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 bailiai. Kai daro, ką nori. Bailiai. Vyriausiai. Va, paka. Šilo tilto, ne? Šilo tilto. Šio problema buvo. Šio vakaro visiems. Labą dieną, ponas grafas. Jis ką kėtėlė? Į Mastavę. Įvyriausiai.
Va, žurnalistai vietoj, kur tik sensacija, ten žurnalistai. Nebuvo čia jokių eisenų. Nebuvo čia jokių eisenų. Čia žmonės tyloje išreiškė savo poziciją. Nežinau, čia reikėtų pačio žmogaus klausti. Nu va. Gintaras sulaikė. Gintaras sulaikė. Nu ką, baigiam savo šau. Gintaras sulaikė, kuris jis? Gintaras. Su manim važiuosi. Gintaras išdingo. Gal prie mašį. Važiuomi vyriausiai pats policijos komisariatą, pasižiūrėsim. Kiek metų pranas? 70 kažkur. Ne, šitą tai aš mačiau, bet kaukės nebuvo nusėmę. Važiuojame į policijos komisariatą pasižiūrėti ir... Ir tada bus, laukite tęsinio.